Sveiki, mėlyje žiūrovai, naujas vaizdo įrašas ir kaip jūs galvojat, kur mes randamės? Pasižiūrėkit, čia Pilaitė. Ir aišku, čia naujasnis rajonas ir mes gavom irgi naujesnės statybos objektą. Vat labai įdomu, nes tie sovietinių laikų namai jau trupučiuką atsibuodo, nes mes kaip savo penkis pirštus jau žinom, ką padaryti, kokių sprendimų yra, kad pasidaryti labai gerą, puikų remontą. O čia trupučiuką išplanavimai kitokie. Aišku, naujesnės statybos, ten mes turim vonę apie 4 ar 5 kvadratinius metrus, tokia didesnė jau tualetą ir turim visus projektus. Aš įsivaizduoju, kad bus labai įdomu. Ir man pačiam, nes mes tokį projektą dar neturėjom, kokių bus ten sprendimų ir kaip atrodys galutinis rezultatas, aš net neįsivaizduoju. Bet Pilaitėj ir vat toks naujesnės statybos būstas. Dabar, aišku, aš galiu čia bla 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 vieną valandą, antrą, trečią, tris valandos be sustojimo kalbėti, nes man labai įdomi šitą temą apdailos, ne? Bet aš manau, kad tai nėra labai naudinga. O naudinga mes galim dabar pašokti į tą būtą ir pasižiūrėti, kaip viskas atrodo. Nes padaryti ardymo darbai, tada santechnika jau pradėta daryti. Rytoj atvažiuoja išjungti vandenį, nes gyvatukam mes norim iš viso į kitą vietą pernešti. Kokių bus sprendimų, nes ir šis būtas mes turim projektą. Ir beveik tiksliai žinom, ką darysim. Nes dažniausiai būna, vat, tie sovietinių laikų namai, kažkaip arba standartiniai, arba kažką tai žmogus, nu, gal va taip, ir būna, aišku, nepatenkintų klientų, kai žmogus nežino, ko jis nori. O dabartinis variantas, mes turim visus projektus, kiekvieną rozėti, aišku, yra sprendimas dabar dėl lubų, mes sprendžiam, nes mūsų plytelės 60 ir aš siūlau pasidaryti iš 4 plytelių, kad būtų aukštis 2,40. Šiaip galima pasidaryti 2,70, bet iš apačios juostelė arba iš viršaus. O, žinokit, labai geras variantas, jeigu mes grinai 4 plytelės paklyjuosim, tada trupučiuko pažeminsim lubas ir galėsim pasidaryti lubose ventiliaciją. O čia yra puikus sprendimas, nes nebus kaip sovietinių laikų tie namai, net ant sienos kažkokia tai kažkoks tai pakabintas ventiliatorius. Aš labai tikiu, kad šis projektas bus labai toksai įdomus. Aišku, mes laikysimės projekto, bet ir jeigu matysim, kad yra geresnių išeičių, būtinai trupučiuką jį pataisysim. Nu tai va tiek tos informacijos. Užeikim į tą objektą, pasižiūrėkim, kaip dabar viskas ten atrodo. Eime! Sveiki, mes esame viduj ir iš karto jūs, kaip man galit matyti, yra durį celį, nuimėm, kad prieimas prie tualeto ir vonios būtų laisvesnis. Tai prasme, čia kol kas tai sudėta taip, yra metalinių profilių, pertvarai sumontuoti ir ant gipso, ir ant lubų irgi montuosim gipso kartoną. Kol kas tai vat tokie pageidavimai užsakovo pagal projektą. Aš dabar siūlau nuėti pasižiūrėti, kaip atrodo pilnai visas objektas, kokie darbai jau buvo atlikti, nes, žinokit, ir tinkas kai kur nuimtas, visas plytelės, vonia ir, aišku, tulikas irgi nuimtas. Pasižiūrėkime. Taip, dabar tokie profiliai, šitas labai storas, šimtinis, ir aš manau, kad jo, nu, jisai per didelis. Jį pakeisim. Plytelių klyjai, lazerinis nivelyras ir, aišku, profiliai luboms, kad galima būtų lubos sumontuoti. Tai visokiausiai įrankiai, savaime išlyginamasis, tada tinkavimo mišinys, štai tiek plytelių, bet čia ne viskas, žinokit, yra daugiau. Taip, mes su jumis vonioje ir pasižiūrėkit, kas čia vyksta. Žinokit, jau pradėjo santechnikas irgi tvarkyti, vat čia pjauna sienas, kad galima būtų įleisti visą vamzdyną. Ir rytoj atvažiuojat jums gyvatuką ir mes jį pernešim per vidurį šios sienos. Irgi išardyta šachta. Nors ir naujesnės statybos mes turim šitą pastatą, bet žinokit, visi vat, tie vamžiai metaliniai. Tai nežinau, viską turbūt atpjausim ir paprasčiausiai panaikinsim, nu, paslėpsim tą sieną. Šioje vietoje irgi aš pasidalinsiu projektais, bus skalbimo mašina ir džiovyklė ant viršaus. O tada, kaip jūs matėt, prieš tai aš rodžiau nuotraukas. Tai čia buvo vonia didelė, 1,70 m ar 1,80 m net. O dabar bus duš kabina, dušo padas, man atrodo, 1,10 m ant 60 m. Gana toksai didelis ir stiklai. Šioje vietoje mes sumontuosim pertvarą, aš galvoju, kad vat, panaudosim šį profilį šimtinį. Bet, žinokit, ne, vis dėlto padarysiu, kad 100 m būtų pilnai su viso gipsu. Tai pasiimsiu profilį 7,5 m ir dar plus 2 gipsai. Tai kažkur tai išeina apie 100 m. Tada vat taip viskas išpjauta, žinokit, dabar, aišku, bardakas. Man prieš jūs gėda, nu nieko nepadarysi, taip yra čia statyba ir kaip ir skaitusi normalu. Tada yra kanalizacijos vamžiai visi ir jie plasmasiniai. Tai didelis pliusas. Nes visa kita, žinokit, viskas metalas kol kas.
Vat jūs matot, kad atšoko visas tinkas ir čia, žinokit, dar ne galas ir jeigu čia vat, ir toliau viskas krenta. Tai aš planuoju taip, ką galima bus nuimti, viską nulupsim, o visą kitą tinkuosim iš naujo, kad nu, būtų viskas naujai. Nes pagal sutartį irgi, nu mesgi nežinom, vat, kai matom plytelės viskas išklijuota, ar atsilups tinkas, ar neatsilups. Aišku, kur yra paskaičiuota samata, mes visada apčioje rašom, kad prie papildomų darbų reikės papildomų ir pinigėlių. Tai vat, pasižiūrėsim. Nu, bet čia nebus, aišku, kažkokių tai labai didelių pinigų, nes mes paprasčiausiai tą minusuosim. Gipsinį tinką, kur yra ten iki 5 mm ir čia užvarysim visą atsomą. Nu, tai trupučiuką bus brangiau. Tai va, lubos bus iš gipsio kartono, buvo plastikas, nežinau, gerai, negerai, kam kaip patinka ir ką aš noriu. Šiaip noriu pasidaryti 2,40, o čia galima, kad būtų net ir 2,70. Dėl ko? Nes yra ventiliacija ir aš noriu tą ventiliaciją pasidaryti, kad būtų lubose, kad nu, moderniau būtų, o ne iš sienos kažkaip, nu, trupučiuką kaimiškai, kaip sovietinių laikų tie vat būtai, taip vat čia taip nesinori palikti. Bet čia tai viena priežastis, o kita priežastis, kad mes turim plytelės 60 ir jeigu iš keturių dalių klijos, nu ta prasme 60, turėsim 2,40, o tai ir super, kaip ir užtenka. Ir planuoju, kad nebūtų kažkokios tai juostelės, ten 20 ar 30 comų, kad vat, tas varikliukas nebūtų ant sienos, galima pasidaryti ir pasinaudoti štai tokiu variantu. Bus labai gražiai atrodys, aš irgi projektus pridėsiu, kad būtų vat, su tą juostelė arba grinai 4 plytelės po 60. Čia skaitysiu 2,40 ir tarpelės ten 1,5 mm, tai nėra daug. Ir aišku, galima bus pasiklijuoti grindis tos plytelės, o tada nuo tų grindų jau eiti ir sienas, kad ta prasme būtų tas atstumas maksimalus. Vat štai tiek su elektra labai mažai čia darbų, mažai to darbo, tai net nieko nepasakosiu. Gal pasidalinsiu, kaip bus galutinis rezultatas, nes labai įdomu vis tiek būna, kaip vat, buvo prieš, ką mes čia turėjom ir kokį rezultatą visu to mes pasieksim. Eime į tuoliką. Tuolite štai tokį bardaką mes turim irgi, nes čia pjauta vamžiams ir reikės, aišku, viską pasitvarkyti. Ir tai bus sutvarkyta, kai, nu, ta prasme, užbaigsim visus darbus ir pasitvarkysim. Aš dabar kalbu apie santechniką. Čia, kaip matot, irgi, kai pradėjo lupti, kai mes pradėjom lupti plytelės, tai viskas ir nukrito. Reikėjo pilnai visą sieną tą tinką pašalinti. Ant šitos sienos irgi čia bus pakabinamas klozetas ir šita dalis kažkur tai bus plytelė apklijuota. Bet vis tiek šitą sieną vėl tinkuosim, nes nu, jūs matot, kokie darbai buvo čia atlikti ir kodėl tas tinkas atšoko, aš net neįsivaizduoju. Labai blogai tinkavimo darbai buvo atlikti. Santechnika jau pradėta tvarkyti ir kaip aš ir minėjau, čia plasmasiniai tie vamžiai, kaip ir labai geras variantas. Bet pačia santechnika, kaip ir tie vamžiai, viskas tvarkuoja su jais. Tik tai vat, prisijungsim prie pačio stovo ir jau visus vamžius pasidarysim naujai ir kokybiškai. Vat šiandien štai tiek informacijos, trupučiuką aš kaip ir minėjau, šitam būte labai daug nefilmuosiu, nes noriu grinai padirbti ramiai, nes vaizdo įrašai užima labai daug laiko ir jėgų. Ant kiek aš nemėgstu filmuoti, bet žinokit, jau viskas norėčiau paprasčiausiai ramiai padirbti objekte. Bet vis tiek pasidalinsiu pačia darbų eiga, vat, kai bus ištinkuota ar pradėsim klijuoti plytelės, vis tiek kažkiek tai, kaip ir minėjau, gal 3 vaizdo įrašus pasidarysim, vat, kaip yra pradžia, tada per vidurį kažkokį tai vaizdo įrašą pasidarysim, nu, ta prasme, po kokio mėnesio, kaip atrodo tas visas darbas, mūsų sienas, lubos, grindys. O tada toks bus pagrindinis vaizdo įrašas, įdomiausias, kaip atrodys šitas būtas, vat, kad mes paėmėm ir kokį rezultatą mes su jumis pasiekėm kartu. Tai vat šiandien tiek informacijos ir man laikas važiuoti namo. Sveiki, naują dieną ir vat, mes randamės būte. Labai daug darbų jau padaryta. 3 savaitę, kai mes dirbam, nu tai reiškia, porą savaičių praėjo, kai mes pradėjom šį objektą, darbus šitam objekte. Ką aš siūlau? Aišku, labai greitai man reikės nuvažiuoti į IKEA parduotuvę, nes norėčiau įsitikinti, kad mūsų spintelė, kuri eina į vonę po kriauklę, kad tiks, nes aš bijau kažkaip tai pajungimas, vandens pajungimas, trupučiuką sumontuotas
kairiau, kodėl tai buvo padaryta, nes pagal projektą aš užsakovau, išsiunčiau, kokia bus spintelė ir pagal tą spintelę mes tiksliai žinom, kad viskas tas pajungimas bus be jokių problemų, bet paskui, kai jau buvo ten, kai buvo viskas išgriauta, užsakovas sako, kad aš spintelę norėčiau užsakyti iš IKEA'os. Tai blemba, dabar vat, reikia pasižiūrėti, ar ta spintelė tinka tam pajungimui ar ne, aš grinai vat, norėjau įsitikinti. Tuoj mes praeisim į vonę ir pasižiūrėsim. O taip šis bendras, toksai bendras vaizdo įrašas, kaip ir vlogas, papasakosiu, kur, kai kur tai nuvažiuosim, parduotuvę, pasižiūrėsim kažkokius tai kainos ir apžvelgsim, kaip dabar atlikti darbai. Siūlau pradėti nuo tūliko, nes bendrai čia nėra ką pasakoti, aišku, bardakas, čiagi remontas, labai daug dulkių, aišku, viskas uždengta, bet prasmės kažkaip tai nematau, nes kiekvienas vaizdo įrašas, jūs ten pastovi matot, kad mes uždengiam ir popierių, sus baldus irgi stengiamės, ta prasme, apsaugoti. Eime, pasižiūrėsim, kokie darbai atlikti tualete. Taip, užėjant į tūliką, mes turim štai taip, išlygintos grindys, sumontuota rėma ir vat taip atrodo. Čia, aišku, bus tokia niša ir grinai viršui baldai. Sienos ištinkuotos, matosi, kad čia majakas išimtas, vakar buvo užtaisyta. Kas daugiausiai man patinka, tai kad, aišku, visi vamžiai pakeisti. Čia reikės užtaisyti, trupučiuką bus mažesnės durės, bet prieimas prie skaitiklių lieka, viskas gerai. Buvo pakeistos šalto ir karšto vandens vamžiai, bet pats stovas, tai žinokit, aišku, ne, nes čia viskas tvarkoja, naujesnės statybos ir viskas gerai. Ten kanalizacijos vamzdis irgi senas, pats stovas liko, bet visa kita kanalizacija buvo pakeista. Ir kas man labiausiai patinka, kad vat šitoje vietoje mes viską įgilinom į sieną. Tai dabar jokių vamžių, kai turėjom prieš tai. Sumontuota rėma, kaip ir sakiau, štai toks variantas gavosi. Čia, aišku, ką siūlo santechnikas, aš visada klausau santechnikų ir visada mėgstu samdyti žmonės, kurie protingesni negu aš. Štai taip atrodo, ką dar papasakoti. Šitą sieną pilnai buvo tinkas atšoko kartu su plytelėm, žinokit, viskas buvo ant grindų, šitą sieną irgi pilnai pradėjo tik tai nuiminėti plytelės ir viskas kartu su tinku. Šitą sieną daug maž normaliai, bet, aišku, kai buvo prapjautos vietos vamzdynui, aišku, reikėjo irgi užtaisyti, o ten visas maišas su gipsinio tinko suėjo. Žiūrėkime į vidų, parodysiu. Bus maža kriauklytė čia tuolete ir štai toksai pajungimas. Prieš tai buvo čia vamžiai. Kas liečia čia vat vidų, viskas atrodo štai taip. Čia yra filtriukai, aišku, galima bus pavalyti su laiku, jeigu prireiks. Prieš tai jų nebuvo. Dabar aš siūlau užeiti į vonę, nes apie tualetą kaip ir daugiau nėra ką pasakoti. Aišku, sienos ištinkuotos, dabar viskas kaip ir gerai. Laukiam džiovimo procesas vyksta, lubos mes irgi sutvarkysim vėliau, nes pagal mano skaičiavimą aš taip pasiūliau užsakovėje, kad vis dėlto padarom aukštis 2,40. Kodėl? Kodėl buvo priimtas toks sprendimas? Nes mūsų plytelė yra 60. Ir visas atstumas nuo grindų iki lubų bus 2,40. Kam tai naudinga? Nes mes neturėsim kažkokių taip jautų plytelių ir ventiliaciją. Mes galėsim sutvarkyti normalią ventiliaciją. Ne kažkaip tai sienoje kažkokį bliną turėti. O kažkur per vidurį, va daleiskim kaip tualete, per vidurį sumontuoti ventiliatorių. Arba virš pačio klozeto. Irgi šitą dar pastudijuosim dalyką. Ir galutinį rezultatą būtinai pasidalinsiu su jumis. Taip, kokie pasikeitimai vonioje? Aišku, labai daug pasikeitė, nes mes turėjom vonę ir ten tas gabaliukas gale buvo užtaisytas plytom. Paprasčiausiai sudėtos plytos ir ant viršaus paklijuotos plytelės. Gyvatuką mes patraukėm trupučiuką dešiniau, aišku, jisai buvo šioj vietoj ir ten mes turim ventilius ir bus paprastos revizinės durelės, mes sumontuosim 15x15, kad galima būtų paprasčiausiai užsukti, jeigu vdruk su laiku reikės keisti ar kažkokį tai pravesti dar manipuliacijų. Tai bus skalbimo mašina ir džiovimo mašina, tada tiems dalykams porą rozečių. Kaip ir nieko čia nesimato, žinokit, tai iš viso ir net viršui bus kažkokios tai durelės. Kol kas tai nieko nežinau, va tokį bendrą projektą va turiu, mačiau. Aišku, labai norėčiau su jumis pasidalinti galutinį rezultatą, kaip atrodys, nes jaučiu bus super variantas, nes kažkaip buvo skalbimo mašina čia, džiovimo mašina šitoj vietoj ir viskas užstatyta, o dabar grinai skalbimo mašina ant viršaus džiovimo mašina. Tada sumontavom štai tokią pertvarą, aišku, įdėjom vatos, kad vis tiek būtų triukšmo mažiau nuo tų visų mašinų. Nežinau, verta ar ne, yra ir va taip, žodžiu, padaryta. Čia šitoje vietoje mes turim duškabinai vietą ir duškabina bus
metras 10. Labai didelė, aš skaitau, kad, nu, super. Ne taip, kad didelė, labai superinis variantas ir išplanavimas pačio užsakovo irgi labai geras. Dėl santechnikos irgi viskas buvo išardyta. Čia, žinokit, šitoje vietoje atšoko kažkur tai porą kvadratų to tinko ir čia vat apačioje vienas kvadratas. Bet vis tiek ant viršaus padarom tokį nedidelį tinkavimą, kur reikėjo, aišku, viską pertinkuojam. O vietomis buvo ten, žinokit, ir pusantro colio. Nu, kaip ir normaliai gal, ne? Bet dabar klausimas dėl gipsinio tinko. Ar galima naudoti, kur yra drėgnos patalpos? Žinokit, baseinuose, aišku, negalima. Kur yra baseinai, pastovyti ant vandens, negalima. Jeigu mes turim va, duškabiną, vonę, ne, ir čia to vandens būna kaip ir nedaug. Nu, kiek reikia, kad polisti po dušų? Kaip ir, nu, nedaug. Nu, kiek jūs ten, 15 minučių, 20. Valandą stovėsite, ne? Nu, tai taip nebūna. Šitas ištinkuota gipsinio tinko, ant viršaus padarom hidroizoliaciją, viskas pamirštam, bus irgi rezultatas superinis. Jeigu jums patinka ten tas kalkinės, cementinis kažkoks tai tinkas, galite laisvai tinkuoti, aš nieko prieš. Bet su gipsiniu tinku, va tokiose patalpose galima tinkuoti. Yra pas mane objektų, kur yra padaryta prieš 15 metų su gipsiniu tinku, net nedarytos hidroizoliacijos, pilnai viskas super, idealiai. Jokių problemų. Tai va, jeigu bus kažkokių tai problemų, visada užsakovai pasakys ir tikrai paskambins ir pasakys Ruslanai, nu ir turim bėdų ir reikia kažkaip tai spręsti problemą. Bet mums ir patiems, žinokit, labai smalsu ir įdomu, nes tikrai mes norim pasiūlyti geriausią rezultatą ir už optimalią kainą. Ir aišku, kad būtų optimalus laikas. Tada grindys, kaip matot, irgi savaime išlyginamoje viskas užpilto, viskas lygiai, pasiklijos plytelės idealus variantas, nes naujesnės statybos vis tiek čia viskas lygiau. Žinokit, aišku, kai kurios vietos ten reikia daugiau tinko, daugiau medžiagų, daugiau darbo, bet kitoj vietoj, kaip ir vat, čia nuimtos plytelės buvo, vat, užpiliam savaime išlyginamoje, gavosi super rezultatas. Tada trupučiuką buvo su elektra, trupučiuką reikėjo padirbti ir aišku, užėkime į vidų, pasižiūrėsim tos vamzdžius. Tai padaryta čia apačioje, nes irgi kam čia taip užlipdyta šitą gipsinio tinko, irgi papasakosiu. Ir vat tiek. Ir tada važiuosim į parduotuvę, reikėjo. Labai smalsu, kiek kainuoja tas spintelė, kaip atrodo ir ar pavyks. Grįžtam prie šitų vamzdžių. Ko aš galvoju, kad reikia trupučiuką pernešti, nes mūsų spintelė bus 60. Irgi kažkaip aš dabar nežinau. Nu tai gerai, santechnikas kaip ir padarė, bet trupučiuką vis tiek nuėjo kairiau, kai nebuvo tinko. Bet aš kažkaip galvoju, jeigu vat 60, bet nuo sienos, mes turim kažkur tai dar 5 zonos papildyti. Tai plus 6 žodžio su plytelė. Ir aš noriu sužinoti, ar nebus kažkokių tai problemų paskui pasijungti tą mūsų kriauklį. Plautuvė. Jei kažkur tai 5 zonai, tai tikrai reikia patraukti nuo. Ką paprasčiausiai galima būtų irgi užlysti, pavalyti ir tos pačios plytelės, ir tą spintelę irgi praplauti. Pas mus kažkur tai randasi, vat jeigu 60, tai per vidurį vat čia. Aš dabar nieko nesakau, kad santechnikas kažkoks tai kaltas. Mūsų santechnikas yra superinis vyrukas, viską, žinokit, daro atsakingai. Bet, nu, būna tokių niansų. Nes šiaip, kodėl buvo tai padaryta? Nes, nu, kai nebuvo to tinko, tai, žinokit, santechnikas padarė, aišku, išmatavimus. Ir mes su užsakovė irgi prieš tai, kai pasirašėm sutartį, buvo aptarta, kokia bus spintelė, kokia bus plautuvė. Ir kaip ir žinojom, pagal tą ir darėm šitą santechniką. Bet dabar, kai buvo išgriauta, ne, užsakovė sako, aš noriu pirkti tą spintelę iš Ikėjos. Aišku, nu labai blogai, kai jūs taip darot. Kodėl jūs iš karto, kai užsamdot žmogų, nepasakot, kad aš norėčiau va taip, noriu tą dalyką taip ir taip. Be abejo, vėl mes grįžtam prie to, kai nėra projekto, kokių mes čia turim problemų. Ir aš pastoviai bandau dalintis su jumis, kokių nesklandumų, kokių problemų mes susidurėm objekte. Nes dažniausiai tai iš viso, jeigu nebūtų mano vaizdo įrašų ir sekėjų, tai iš viso kažkoks tai bardakas. Ateini pas klientą, jisai, jam atrodo, kad jisai viską žino. Bet vat, tų tokių niuansų net nesigilina. O aš žodžiu tam, kad išspręsti vat, tokių niuansų ir kad mes visi eitume prie vieno tikslo. Nes kai yra projektas, tai mes ir žinom, vat, galtinis taškas štai toks.
tokia spintelė, tokie atstumai, taip ir taip turi būti padaryta. Bet dabar, aišku, gal bus viskas gerai, nes IKEA spintelė ten labai daug vietos, tai, žodžiu, galima bus tą sifoną sumontuoti, aš manau, be problemų. Dėl to mes su tavim ir nuvažiuosim į IKEA ir pasižiūrėsim tiksliai, kad įsitikinti. Jeigu ne, reikės perdaryti, aišku, mes imsimės atsakomybės ir viską sutvarkysim patys už savo pinigus, ta prasme. Bet kitą kartą jau reikalausim, kad tiksliai žmogus žinotų, ką norėtų. Nes dažniausiai tai būna, oi, nu aš va taip, va trupučiuką taip. Paskui, kai pradedi daryti, ne aš taip nenoriu, jau taip noriu. Negalima tai daryti, jau turi būti projektas ir tą projektą keisti negalima. Tai va, šiandien tokia situacija, aš manau, kad jokių bėdų čia nėra. Aš nesakau, kad viskas blogai, reikia viską perdaryti ir panašiai. Kaip ir nuvažiuosim žodžiu į IKEA ir pasižiūrėsim. Nes dabar jau gavosi, kad bla bla bla. Ten pasižiūrėkime apačioje, kodėl taip viskas prilipdyta, užlipdyta. Taip, mes šioje vietoje štai turim tokį blyną. Aišku, jūs norėtume sužinoti, o kam, ne? Kai pasidarysim hidroizoliaciją, tai viskas bus sandariai. Žinokit, vandens jau niekur nepapuls. Jeigu palikti tik šitą vamzdį, ten po apačią neįmanoma užtaisyti, visos skylutės skylė prie pačio stovo, o taip bendrai bus viskas užsandarinta, viskas užtaisyta, mes pasidarysim hidroizoliaciją ir viskas vanduo niekur nepraeis. Jeigu nežinau, nuo skalbimo mašinos kažkas tai atsitiks. Aišku, nuo dušpado čia nerealia, nes bus paklijuotos plytelės, patį dušpado mes priklijuosim prie sienų ir dar rengsim silikonų. Tai ten tikrai nieko neįvyks, bet ir vdruk, jeigu kažkas tai atsitiktų, kad jeigu vanduo jau eis, kad niekur, žinokit, nepataikytų. Bus grinai vat, mūsų patalpoje. Vat ir tam pasidaryta tokia konstrukcija. Čia buvo, aišku, viskas išardyta, nes pradėjom ten vieną plytą nuėmėm, antrą, trečią ir, žodžiu, pradėjo viskas kristi ant galvos. Tai reikėjo šitą gabalą, pasižiūrėsiu būtinai, jeigu nuotraukų bus, įkelsiu. Nu ir dušo pajungimas. Štai toks dušo pajungimas, nu standartas, nieko čia ypatingo. Žalias gipsas, galima, žinokit, aišku, aš visada rinkuosi Knauf, bet galima gal ir paprastesnio gamintojo, nes, nu, kokį čia pertvarčio toks dalykas. Bet aš pastoviai rinkuosi Knauf. Dėl elektros darbo pasižiūrėkim. Čia, žinokit, apačioje buvo viena rozetė, reikėjo pakeisti, bus dvi rozetės ir vienas jungiklis, kad jungti šviesą po veidrodžio. Mes turėsim tokį pailgą veidrodį ir už jo bus šviesa. Tada lubose, kokių čia yra sprendimų, nes kaip ir minėjau tualete, čia tos plytelės pasikliosim, lygiai 4 plytelės po 60, tai bus 2,40. Ir žinokit, tas atstumas kaip ir viskas normaliai, nes tie sovietinių laikų namai ten turi 2,33, net žinokit, mes čia turėsim 2,40, čia labai geras atstumas, bet kodėl taip nusprendėm? Kad nebūtų kažkokių tai juostelio apačioje arba viršuje. Kad mes galim paslėpti visą ventiliaciją ir nedaryti kažkokio tai blino ant pačios sienos. Tai žinokit, žymiai geriau atrodo, dėl to vat, priimėm tokią sprendimą, grinai vat, tos 4 plytelės klijuoti. Kad gauti visą tą atstumą, visą lygiai, mes pasikliosim plytelės, o tada grinai tą karkasą paleisim iki tų plytelių ir viskas. Ir pasidarysim su tarpeliu. Čia gyvatukas irgi buvo perneštas, nes grinai buvo ten kampe. Dėl ko? Nes šitoje vietoje stovės skalbimo mašina ant viršaus džiovyklė. Ir aš manau, irgi geras sprendimas ten tos porą skylių, tai čia, kad galima būtų išjungti tą gyvatuką, yra ventiliai ir bus visada priėjimas. Ta prasme, mes sumontuosim porą baltų durelių. Kažką tai paslėpti, žinokit, nu nėra čia kažkokios tai reikšmės arba kažkokio tai grožio čia nereikia, nes bus užstatytas. Kalbėjau mašinai ir džiovyklė. Viršui porą rozečių, kad pajungti visą tą dalyką. Dvigubas karkasas, viengubas gipsas, žalias. Vat tokie sprendimai. Nu, laikrodis man rodo, kad 1 valandą, bet 21, tai turbūt aš siūlau pavalgyti vis dėlto ir tada lekiame parduotuvę. Kaip manai? O prieš eidami valgyti, sustabdyk šį vaizdo įrašą ir būtinai uždėk gerą didelį patiktuką. Einam valgyti. O vat šį kartą, žinokit, aš kaip karalius, pasižiūrėkit, kokią didelę virtuvę. Šiandien pamiršau lėkštutės, nu šiaip aš kažkaip nepagalvojau, kad reikės šildyti tą maistą, nes turiu porą kibinų, nieko ypatingo ir pasiskolinu
lėkštutė. Mes turim tokį va bariuką, galima atsisėsti, žinokit, įpilti vandens, išgerti, suvalgyti bananą, suvalgyti kibinų, tai kaip karalius šiandien. Ačiū užsakovams, kad jie leidžia dabar kažkaip pastovi naudotis ir kavos aparatų, ir žinokit, mikrobanginė. Tai super, ačiū jums. Va, turim kavos aparatą. O mikrobanginė štai tokia, nu tai to išsiaiškinsim, kaip čia su ją naudotis. Aš nemanau, kad čia kils kažkokių tai sunkumų. Turim štai tokį dalyką, irgi pasinaudojam, kad būtų viskas švariai. Tada turbūt uždarom, pasižiūrim, įdomu. Ne, taip neveikia. Kažkaip dabar reikia nustatyti. Nu čia, tokios dar nemačiau, žinokit. Tak, auto. Kaip čia auto? Nu, pasižiūrim, du, žodžiu. Ne, čia kažką ne taip padariau. Atrodo, kad man pavyko, žinokit. Tai, bum, paleisim. Nu, nežinau, čia kažkaip minutė. Ar 50 minutų. Tai, žodžiu, nežinau, dabar pasižiūrėsiu porą minučių. Aišku, kad nesudegtų mano, aišku, be abejo, kad nesudegtų mano kibinai, nes aš nenorėčiau likti be pietų, žinokit. O tada prieš valgant aš vos nepamiršau, kad reikia suvalgyti gerosios bakterijos. Nežinau, štai tokį gamintoją. Jis sako daugybė internete, žinokit, ir Facebook'e, kad labai geras dalykas. Išgeriam. O mes su tavim, kol laukiam, pasikalbėkim apie tokią dalyką, nes... Nes dažniausiai aš objektuose matau, kad atvažiuoja, nėra skirtumo, UAB, MB, pats savarankiškai dirbantis žmogus ir prašo ten, paskolink siurblį, paskolink tą, ar galiu pasiimti tavo suktuvą. Tai su meistrais, aš irgi norėčiau pakalbėti apie tokią dalyką, nes jeigu mes turim savo įrankės, mes turim savo įrankių, tai žinokit, net ir pagal logiką, žmogus tiek rinko tos pinigus, ne, kad uždirbti ir nupirkti perforatorių. O jūs tokie ateinat ir duok man perforatorių, duok man tą, duok man tą. Ir šiaip bendrai, savavališkai negalima pasiimti įrankių kito meistro ir, aišku, dar su jais dirbti. Net ir tokios logikos kažkaip neturi būti. Nes dažniausiai, labai dažnus atvejas, kad atvažiuoja, sako, duok siurblį. Arba, nežinau, šepetį turi, nes aš neturiu. O lipnios juostos turi, tai kažkaip įdomu. Nu, tai jeigu jūs ten tvarkot, nežinau, daleiskim atvažiuojat montuoti gipskartoną, nu, tai jūs turite turėti viską. Prie ko čia iš viso kažkoks tai nepažįstamas turi dalintis ir duoti savo įrankį. Nusipirkit ir turėkit objektą. Nes toks vat niuansas, bet labai kažkaip, aišku, ten galima paskolinti rulėtę, bet ir taip, koks jūs čia meistras, jeigu net ir rulėtės neturit. Ar užsakovas turi pasirūpinti ir gal kažkokį tai kopičių atvežti, ane, įrankių atvežti, kad jūs galėtumėt kažką tai padaryti. Nu ne, taip neturi būti. Jūs pilnai atvažiuojat, reikia sumontuoti gipskartoną. Viską pilnai turit turėti visas medžiagas, jeigu, aišku, suturit taip. Jeigu daro tik tai darbą, tai, aišku, su įrankiais. Jokių ten paskolinkai iš viso neturi būti. Taip. Tai, viskas gavosi super. Tai pavalgėm ir būtinai nebūkime paršais. Išvalom. Kol viskas neprikepo. Aš tą lėkštutę paliksiu čia kol kas. Taip, po maisto aš labai dėkingas, kad mano žmona manim rūpinasi ir turim štai tokį papildą. Šiandien, žinokit, čia jokia reklama, tikrai ne reklama, prašiausiai, vat, kažkaip reikia, man atrodo, čia vienas pakelis, vat, tokie du. Čia vienam mėnesiui, o reikia pragerti, man atrodo, pilnas kursas 3 mėnesiai. Tai va, tokie. Surijam ir važiuojam į tėvą. Aš sėdžiu ir galvoju, kaip aš norėčiau kavos.
Ten mes kaip tik grįždami galėsim užvažiuoti ir kavos. Mhm. Pasiimsim gal tokią mažą vaizdo kamerą, kad žinokit, nepritraukti, aišku, žmonių dėmesį. Galime pasiimti tokią didelę kamerą po pilno kadro, bet o kam, jeigu yra va toks dalykas, va, aišku, šitą rankiną mes atsuksim. Štai taip, čia 11 GoPro. Ir jūs paklausite, ar man patinka, kaip filmuoja. Iš visų nepatinka. Bet kaip, va, jeigu jūs pradedat kažką, tai arba norit pradėti va, filmuoti, tokia kamera, aišku, jums duos labai didelių galimybių. Viso, važiuojam. O kodėl man patinka šita GoPro? Žinokit, labai viskas paprasta. Dėl stabilizacijos ir viskas. Nes daugiau ant jos tai nu, neįmanoma filmuoti. Nes labai reikia daug šviesos. Su ją filmuoti vat, laukia, kur labai daug saulės, nes kitaip neįmanoma. Net ir mašiną, pasižiūrėkit, man nepatinka. Kur yra tamsios vietos, tai viskas ten, žodžiu. Žodžiu, labai, labai, labai blogai. Dėl garso. Dėl garso irgi negalima pasijungti garso, mikrofoną, kad irgi gauti labai gerą kokybišką garsą. Garsas, garsas, garsas. Tai va, viso, važiuojam. Tai dabar šio dalyko man reikia. Ir net neįsivaizduoju, kur ieškotis. Tai ieškokime. Štai aš pasiėmiau metrą. Ir štai tokia spintelė. Aišku, čia ilgesnė. Kiek čia? Metras. Mums reikia 60. Tai vat svarbiausia pasižiūrėti, kiek nedaeina iki sienos. Ar mes galėsim laisvai paimti. Bet aš manau, kad laisvai paimsiu. Nes mat ir sifonas stovi ir žodžiu susidaro iki sifono 11 cm. Ok. Tai pasižiūrėjau aš tą spintelę, kaip ir viskas gerai. Bet dabar, žinokit, antrą dieną čia dega klaida. Štai čia. Kažkas tai su lempa. Kažkas tai su lemputė. Einam pasižiūrėti. Kažkaip negaliu, aišku, ten laukia pasikalbėti, nes šitas mikrofonas be apsaugos, kai pučia vėjas, žinokit, garsas nei koks. Einam pasižiūrėti, kas ten, kaip ten su ta lemputė, aš nesuprantu. Čia gerai. Va, šitą vieną nevėlę, nešvečiu. Pasižiūrim. Ir kaip visada, blogas kontaktas, žinokit. Nes čia matot, vat, kas atitiko. Na, kaip ir ištaisyta, bet žinokit, čia kiekvieną kartą reikia užsakyti tą detalę naują. Nes man atrodo, čia nieko nebus. Gerai, taip. Taip, iš karto reikia patikrinti ir posūkį. Jie varinį gal įjungia. Liuks ištaisyta. Važiuojam. Štai viskas. Super. Oi, kiek dulkių. Žinokit, ant jodo viskas matosi. Važiuojam išgerti kavos ir tada į objektą vėl. Reikia užbaigti su tų sienų tinkavimo darbais. Čia gerai sugalvota, labai greitai viskas. Taip, LTL.
ženklų 39. Bumšt. Eulata. Kūro nebuvo? Ne. Turit nemokamą? Ne, paliekam. Opa. Tai va, gal dar kartą. Mes turim štai taip išvidžiotą santechniką. Ir aš bijau, kad paprasčiausiai trupučiuką ne per vidurį. Ir, bet Ikėjus baldai, ten žinokit, 11 colų mes turim laisvos vietos. Ir su vis tik ir kreuplė bus iš Ikėjus, labai bus paprasta sumontuoti. Tai iš viso jokių problemų kaip ir nėra. Man dabar ramu. Ir galiu toliau judėti į priekį. Tinkavimo darbai baigti ir aš noriu, aišku, išvežti, kad objekte būtų kuo mažiau įrankių, kad daugiau būtų laisvos vietos, nes tada ir darbos eina greičiau. Kokių liniuočių aš pasiėmiau, tai žinokit, 1 metro, bet čia buvo kažkaip padaryta iš 2,5, tai žodžiu yra 1,5 ir 1 metro. Tada čia buvo nauja liniuotė, 150 metrų, ir tada grinai 2 metrų. Dabar turiu folę, viską suviniokim, kad galima būtų į mašiną, į bagažinę sudėti ir neišpurvinti ir vešim viską namo. Tai va, turiu visas 3 ir šiandien vešiu namo. O aš tau turiu klausimą. O mano klausimas jums būtų toksai. Čia, aišku, šiandien liečia daugiau tų žmonių, kurie patys remontuoja būstus. Ir kaip jūs žinot, yra vaizdo įrašas mano kanale apie klijų testus. Ir aš galvoju, kad būtų gerai įrengti dar vieną tokį papildomą testą, grinai su tais klijais, kuriais patys meistrai klijuoja ir dirba objekte. Tai kas liečia vat, visokiausių metalinių gipsinių profilių priklijavimas prie betono ir vat, daugiausiai skirta grindjuostėm. Reikia išrinkti kokius 5 variantus klijų ir vėl pasidaryti testą. Kaip jūs manot? Jeigu taip, būtinai pabalsuokit ir jeigu galim pabalsuoti, aišku, galim pabalsuoti taip ar ne ir iš karto grinai, bet čia liečia būtent darbuotojus. Kažkokių tai parduotuvių arba džigų tiekėjų, aišku, prašau nieko nekomentuoti, nes čia vat liečia grinai tų žmonių, kurie atlieka darbus patys ir turi patirties būtent, vat, kurie patys klijuoja tą grindjuostę arba klijuoja metalinį profilį prie betono. Tai va, komentaruose nepatingėk, žinok, spausk pauzę ir nepatingėk, nusileisk į apačią, būtinai pakomentuok komentaruose. Ačiū. Užeinant į būtą, dabar turim štai tokią situaciją. Nežinau, čia švariai ar nešvariai. Žinokit, čia pradurtos popierius, čia vat, mes matom grindis. Bet paieškojau, žinokit, būte nėra popierių. Tik vat toksai popierius, bet čia nu, labai jisai jau plonas. Ir žinokit, jeigu ten sudėsiu, kur pastovi vaikštom, nu vėl čia pusę dienos net nepalaikys. Tada be abejo, čia jau buvo sutvarkyta viskas, atrodo štai taip. Praeikim į tualetą, sienas ištinkuotos, labai puikiai gavosi, man rezultatas patinka. Be abejo, dabar džiovinsim viską ir pradėsim klijuoti plytelės. O vonioj dar reikės pasidaryti hidroizoliaciją, tai reikia palaukti, kol pilnai sienos išdžius, čia kažkur tai apie savaitę laiko. Aš labai laimingas dėl vat, šitos detalės, žinokit, kad vat, taip viskas patvarkyta. Aš sakau, mes padengsim hidroizoliaciją, bus super. Irgi viskas ištinkuota ir jeigu iš arčiau, tai štai taip. O aš šiandien važiuoju namo ir vat tiek tos informacijos. Nes turbūt su tavim susimatysim, kai aš pradėsiu klijuoti plytelės. Čia jau bus kitas vaizdo įrašas, o šiandien noriu padėkoti visiems, kas buvot kartu, žiūrėjot iki galo. Jeigu patiko šis vaizdo įrašas, būtinai uždėkit gerą didelį patiktuką. Ir jeigu nepatinka, būtinai irgi dėkit dislaikus, nes man dislaikai irgi labai patinka.
Apačioje dar yra mygtukas prasinumeruoti šį kanalą, jeigu to nesi padaręs, padaryk. Jeigu yra galimybė pasidalinti šio vaizdo įrašo su savo draugais, kad ir jie sužinotų, kaip galima remontuoti savo būstą lengvai ir paprastai, o taip pat ir linksmai. O šiandien su jumis buvau aš, Ruslanas, kaip visada noriu palinkėti labai gerų, gražių, kybiškų remontų, gerai, gražiai patvarkytą vonę ir tualetą ir kaip visada sveikatos, laimės ir pasimatysime būtinai kitą kartą. Čiau, sėkmės viso!